merginos suvažiavo visos, kurios nori sportuoti, kurios nori atstovauti rinktiniai. Aišku, susipažinom, visos atostogavę buvo, nu, individualius planus buvo gavę. Pradėjom nuo perdavimų, normaliai viską palaipsniui, nu, bet jau šią savaitę pradėjom antrą ruoštis jau didesnių pajėgumų, gynybą gvildenam. Nu, žinom, priešininkės ruošiamės konkrečiai. Visą sezoną praktiškai, va čia paskutinės ir stovyklos buvo, ir varžybos kontrolinės ruošėmės su centru, su Burbaite iš Alytaus, kuri gavo traumą, jos nebus, tikrai nebus, nes išoperuota jau. Tai va tokia gal labai trūkumas, Ugnė Jaškauskaitė yra iš Garliavos, irgi labai gera mergaitė, nu, ir puolime tokia, nu, gynyboje nepakeičiama, kibi labai drasi mergaitė, va tos labai trūkumas irgi. Laukia operacijos. Nu ir centras, planavom, kad Jėva atsistatys iki Gruzijos, nu gaila irgi centro, vat Jėvos Rūnikytės neturės. Labiausiai gal įsiskiria, kas mūsų pogrupiai bus, tai šveicarės. Tikrai galingai atrodo komanda ir žaidžianti, ir mes su jom buvom susidūrę pernai metais per tyliai. Tai, nu jos liko ketvirtos, nu tikrai. Aukštą lygį pademonstravo. Nu, aišku, bus sunku žaisti Gruzijoje su Gruzijos merginom komanda, nes čia buvo bent, galvoju, prie U19, kokios 7 merginos antrų metų. Nu, bet analizuojam, žiūrim, žaisti manoma, tam čia ir važiuosim, kad dirbt, stengtis parodyti rezultatą. Ar jau kalbėjotės apie kažkokias komandai keliamas užduotis Sakartvele, apie vietas, kurias norėtumėt užimti? Aišku, norėtume užimti aukščiausią, kiek galima. Aišku, žinom savo jėgas, žinom priešininkės ir stengsimės pagal savo jėgas. Ir kas galėtų tapti šios rinktinės, šios kartos stiprybė? Tai visos kartu, visos kaip komanda,